I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. İşte zayıflar. Yapamıyorum ama. Batmenu. Labas rytas, aš jau gavau štampą iš Sarijos miestelio. Toks didesnis, čia kaip ir centras. Toks įdomesnis iš ties jaukos. Čia kavinukė, gavau joje. Tai tik be datos, tai vėl reiks užsirašyti. Tai tada dar čia šiandien antras. Ir dar tada Santiago čia ir bus va iš dviejų pusių. Tai žodžiu, judam toliau, dar yra atstumo, jau nuvažiavau 15, atsikėliau, dar buvo ganėtinai tamsu, tai leidausi nuo kalno praktiškai. Miegojau gerai, viskas tarpoj, kažkoks buvo gyvūnas ir aš kažkaip pasikėliau ten paryčiais ir dar nieko nesimatė. Ir nežinau, ten tikrai nebuvo nei lapė, nei ten stirna kokia, nei dar kažkas, kažkoks turkojus, bet nežinau, dar bandžiau paguglint, kokių čia gyvūnų yra tokių ir panašiai. Neturiu suvokimo, kadangi tiksliai nemačiau, bet, nu, bet ir ne vilkas, tikrai ne vilkas, bet kažkoks buvo. Jisai kažkaip ten šmirinėjo, pradėjo leis keistus garsus, pradėjo slėptis už dviračio, okei. Išsitraukiau peiliuką, pradėjau vieną ranką realiai laikyti dviratį ir pakuotis ten daiktus. Įsijungiau lemputę iš karto dviračio ir galvojau, nu jau to įleisimės nuo kalno, jeigu ką. Ir tada jisai kažkaip pabėgo, bet po to jisai grįžo. Aš tai dar ten stovėjau ir šiek tiek išsigandau. Bet viskas gerai. Po to jisai kažkaip grįžo ir po to aš jau išvažiavau realiai, tai jo, kažkaip nuvažiavau ten, greitai pasiekiau tokią gyvenvietę, kur šviesų yra, tai pasėdėjau dar stateliai šiek tiek 10 minučių, nes toks mini šokas buvo, tokia viena baisesnių situacijų, nes esmė ta, kad nieko nesimato. Matai tik šiek tiek kažkokį judantį šešėlį, kažką. Ir nesupranti nieko realiai, neįžvelgi visiškai, ar jisai tave puls, ar ką jisai darys ir panašiai. Tai tas šiek tiek kelia siaubo, bet viskas gerai. Bet jo, viena tokių nemalonesnių situacijų išties buvo. O toksai miestukas, o rytinis dar. Dar yra ir atstumo, tai norėtųsi kuo greičiau pasiekti Santiago, nusibukinau nakvynę, tai norisi išties palsėti. Šiaip dar vakar besileidžiant jau į vakarą, aišku, jau buvo tamsu, pravažiavau tikrai labai gražius kaimelius, šiandien ryte taip pat, bet kažkaip nesitraukau kameros, bet labai gražus. O tokie buvo papuošti karpytais įvairiais krūmais, visokiausiam gėlėm, tokie visiškai senoviniai, sugriuvę stogai, nu tokie dar nebuvo matyti, tai šiek tiek gaila, kad nenufilmavau. Čia MTV trasa, dabar bus kažkoks renginukas, tu kažkada, žiūrėkit, kaip čia miestą padaryti specialiai, o tenai dar ir gyra. A? Iki, au. Prikolė, ne? Ne, šitą baiką ne. Tai jau,
Čia va papuošta visais irgi ženklais kamino. Tie visi miestukai, miestai, per kur eina kamino, visi yra labai, labai išgražinti. Labai būtų įdomu pasižiūrėti kitose miestukose tą situaciją. Bet tokiose kaimukose, kaip ten viskas padaryta. Čia su tais MTB susiję, bet aš čia nepakilsiu, vien laiptukai. Ten irgi teiks aplinkai važiuoti. O kaip per miestą padaryta MTB traselė. Jodis. Žodžiu, va, nuo tų kalnų vakar nusileidau. Bet kalnuose taip pat dar buvo įkalnių. Čia va, kur tie stogai matosi, ten tas miestelis, kur ką tik buvau. Ir dabar vėl kalimas. Baisi, jau. Nėra jėgų į tas įkalnes varyti. Ištisai. Tai va. Va dabar išbandžiau dar nuo to miestelio dviračių taką, taip kaip ta alternatyva tipo yra. Tai realiai tokie keliukai. Reikia susikaupti. Tikrai jau nuo viso maršruto jau nežinau. Atsikračiau jau. Atsimynau. Pastovi krataisi, jeigu tokiais keliukais varai. Jeigu asfaltas ištisai įkalnas, nusileidimai neblogi, bet tikrai daug daugiau įkalnių. Atrodo visą laiką kyli. Tai va. Maršrutas keliantis iššūkį. Man atrodo, šioje vietoje pėsčiųjų maršrutas tai net lengvesnis. Va, apgėk per varą. Aš biškelį net ten nuskau. Kryžį nešo. Jau paskaudo pirštą mano skambinėjimo šiandien. Kosmos, aš šiandien belekiek žmonių, grupės, turbūt vaikai. Negaliu net greit lėkti. Nors šitokiais keliais, tai čia niekur nenulėksi labai jau. Bet jo, ištisai skambinu šiandien. Nu ir vėl prasidėjo šita atkarpa. Kol kalnai nesibaigs, tol bus čia rimta. Biškelis šiandien čia nesąmonė šitais keliais. Labai daug žmonių. Tai kol ten jie pasitraukia viską. Nu šita traselė šiandien kelia iššūkį. Vienas dalykas paskutinė diena. Kitas dalykas mažai jėgų. Trečias dalykas labai daug žmonių. Ir jie mėtosi visada ar į kairę, ar į dešinę. Ir jie eina po 3, po 4 vieno eiliai. Ir tu neturi pravažiavimą ir visi susimėto. Ir sudėtinga ir filmuot šiek tiek. Tai tiesiog bandau aplenkti visus. Liktais pavyko. Nes labai kliūdo. Va. O labai daug tokių palaidų šunų. Saugiai. Va, pavyzdžiui, dabar pademonstruosiu. Čia tai easy. Čia jau tokiais atvejais nei kelią žiūrėjau į žmogų visada. Ko tikėtis. Labai daug žmonių. Žiauri. Užnisa. Mane, kaip dviratininkė. Va tokia visa kolona, visa kelia. Kokius 10 km jau. Bandau mažą dalelę apvažiuoti asfaltą, rodo tipo dviračiam.
nesąmonė, chaosas. Ten labai daug žmonių. Ir siaura, ir ištisai reikia skambinti ir jį nekreipia nieks dėmesio praktiškai. Paskutinę sekundę, tai tu ten, žodžiu, o dabar čia tai realiai dviračių tipo maršrutas. Išlendau, nu, tai, žodžiu, labai daug žmonių. Tik aš šiaip šitoje atkarpoje būtų bent jau nesiaura. A, čia kažką rodo, čia užuožiu. Nes, nu, ir man nepatinka, aš manau, ir žmonėm nepatinka, kad aš ten važiuoju, tai... Nu, ne. Nu, kiek žmonių. Ir, pavyzdžiui, net geriau kartais net neskambinant, kai jau matai, kad esi prie pat žmogaus, nes jie labiau susimėto. Ir tiesiog ramiai praleg, tada jie išsigąsta, bet jie bent jau nesimėto ir aš jau žinau, kad aš pravažiuosiu. Tai va... Čia dabar aukštai, tarp kalnų, tarp gyvenviečių, tarp miestelių, gyvulių ūkių. Smirda. Tie kvapai. Eina savo ruožą su tai žmonėm. Iššūkiai, žinokit. Žodžio. Atkaliau sistemą, kad kai įsibėgėjau ir stabdau, jie geriau išgirsta nei mano skambalą. Pakeliu, čia nai buvo žiauriai faina šį parduotuvėlę. Čia ko tik nėra padaryta iš atributikos visokiausias. Čia va kirplytės, bet dar viduj buvo visokiausių suvenyrų. Realiai, net ir aš nusipirkau šio vyto, po to parodysiu. Bet va, ir magnetukai, ir apyrankės, kaklaskarės, ir šiaip įrangos. O visko pilna. Su skirtingom net vėliavėlam šalies, tada... Tokie visokie dalykėliai, ražančiai, stafarkai, išgerkit, tada kipuriukai, rūbai, taip atrodo, sakyčiau, štai viena rimčiausių parduotuvų. Tokių visokių mūtkių pilna, gali nusipirkti. Piniginės, o net ir žušuknių gaudės, viskas eina ant kamino. Kaklaskarės, dar įrankės, viskas su graviūra. Tai va, nerealiai. Raktų pakabukai, lipdukai, maisto. Tokios visokios įrankės. Na, iš šopas. Dar bus kalnų šiandien. O pavyzdžiui, kamino su dviračiu, tai gali va... Aš dabar nuo ten nusileidau, biškeliai sukau, nes prieš pat policiją pravažiau su sinukais, tai iškart išsukau biškeliai iš kelio. Čia naivarai miestukas, o čia dvirtakis eina aplinkui vos, ne. Nu žodžiu, neatsivėjo likti. Laukia dar kalno šiandien. Nu, čia gerai padaryta. Taip tiesiai ir iškylė. Va, gali rinktis ir į kairę ir į dešinę. Tas tiltas gerai atrodo. Kalnai nesibaigė. Kiek galima įkalnių. Žodžiu, nenusimato dar.
nuokalnių normalių. Va, ką visą kelią matau į kalną. Liko 77 km. Turim jau 5 šiandien. Laikomės. Gerai, kad dabar asfaltas. Aiksa. Va, šitas grindinis man labai nepatinka. Visada. Dabar esu palas dėriai ir sekantis bus realiai Melidė. Ir ten norėčiau štampą gal buvojo. Ir tada jau bus Arzuo. Ir tada jau praktiškai viskas. Tiek kaip ir mažai liko. Bet jau jaučiasi, kad šiandien minu. Įvairių čia šiandien ta kelio. Visokiausių yra. Nu gerai, dasimušam. Labai norėčiau jau į lovytę. Pamėgot, palsėt. Šodžiu. Apa. Ne ten nuvažiavau kažkokį balio, atvažiavau. Čia laiptai, nu žodžiu, sukamės. Nu, aš jau uždegalinės su štampu. Iš Meridos, toksai jau didesnis, dar reikia padirbėti karšto baisiai. O, valia. Game face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat, gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, don't need no cap, I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack, no it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough, calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none, cause I'm so done. You had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it, but I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. Dark Cam. Jėgo senka, bet ką tik pradžiugino miško keliukas, nusileidau labai smagiai, padorus kelias. Tas tai džiugino labai. Nu, reik damušti šiandien. Jau aš turiu gal 8 km, tai jau jaučiasi. Čia, kad negalvotumėt, kad nesivedu, būna pasivedu. Vėl iškilau, vėl leisės. Žodžiu, autostrada taip eina tiesiai. Nu, aišku, irgi autostrada iš ties. Mašinų keli irgi yra tų kalniukų. Bet čia tai šis dvigubai, šių ir dvigubai žemiau nusileidė po to. Nu, žodžiu. Bet džiugina tai, kad va, takas padoris. Ne kaip pradžioj. Va, ten tą kalvą, nusileidau nuo jos, dabar kylu, čia mašinos, dabar vėl leisimės turbūt, vėl kilsim. Paskutinis miestelis prieš Compostela, Santiago. Keista padanga.
Reik bandyti pripūst. Keista. Tiesiog. Bandom pūst dabar. Gal dar nekiauro. Dabar tai žinokit, iš pirmo karto uždėjau. Tai nežinau praeitą kartą kas buvo. Dabar easy. Neturiu jokio supratimo, kas nutiko. Tiesiog pradėjo leisti orą. Ir viskas. Duom 5 kilai liko iki centro. Nu tai va. Bandom kitą, pasižiūrėsim. Ar... Nesprantu. Bandau keisti kamerą. Nu gerai, pakeičiau, uždėjau, dabar reikia pabandyti prisipūst. Nu gal bus gerai. Tikėkime. Kur met angalą pačią. Pripumpavau. O, jis ta rankinė. Nu gerai, neblogai. Reiks dasipūst kažkur vėl. Bet gerai. Nu bandom dėt gal. Nesupratau. Tai gal prasidūrau, bet dabar buvo šiek tiek asfalto. Ir ant asfalto reiškias kažkur tiek mažai liko ir šposai kažkokia. Nu, liktis gerai. Bijau prisikalbėt. Minam toliau, laikysimės asfalto dabar. Labai pavargau iš ties. Dar šitą kamerą. Nu, bet reikia dasimušti. Karšta. Vėl. Dabar nemažai buvo tokių namukų su palme. Šiaip vilų visokio. Šį kalną dar. 10 km liko. Eik tu savo. Paskutinę verestą tikiuosi užlipau. Nu, belio kas. Nu, įkalnių. Ištisai. Buvo kartu nusileidimai smagus. Kur tas miestas, nesprantu. Čia tai rodo 16 km valandą važiuoti, eikti savo. Eikti savo, aš jau nebegaliu, nebeturiu jėgų. Nu. Čia dar įkalnių pilna. Paskutiniai valandai. Paskutiniam 10 km. Jo. Nice. Tiesą sakant, tai sunki kelionė buvo, jaučiasi visas kūnas ir dar nuo to kratymo viso, nesinoriu man to akmenukų daugiau jau. Rimtas maršrutas, sudėtingas maršrutas, iššūkis yra maršrutas. Nesvarbu, ar tu su baiku, ar tu kažko myni. Aš manau, visiems nelengva. O visa šlapia. Pusė 9. Eik, tiesiog. Nu, nusikaliau nuo kojų, žinokit. Varom į centrą tikriausiai. Bus kilometražas. Nustatytas tada. Tada į tą nakvynę. O... Štampus gal jau rytoj susirinksiu. Kokia graži įkalnė. Nu gerai. 7 km rodo, 3 minučių. Aš galvoju, ko čia toks gaivus vėjelis pučia. Aš ant kalno, gan aukštai. Tai tą Kompostelą taip lengvai, tai tu jos taip nepasieksi. Tarp kalnų tikriausiai. Kažkur pakilau, va čia dvirtakis. Nusistačiau dvirtakio maršrutą. Čia realiai kamino eina kažkai. Visą laiką taip pat važiuoju. Nu va. Nu, leisimės gal jau. Tai aš jau Santiago. Miestas didelis. Kalnuotas. Liko 2 km. Žodžiu. Šiandien jo netyrinėsiu. Tiesiog nuvažiuoju prie katedros, užbaigiam
varysiu megoti. Dar apibendrinsim kamino, tikrai turiu daug ką pasakyti, noriu daug iš ties papasako daugiau apie viską, ką aš manau ir panašiai. Tai va. Ir rytoj viena kaip ir laisva diena, tai sėsios. Aišku, bus reikalų šiek tiek. Miestas tarp kalnų įsikūręs, visiškai. Kartais neįtikėtina, kai vieną dieną būni Prancūzijos miestelį, ar ne, tam pačiam Paryžiai, po 10 dienų štai čia. Vaikeli, nelengva buvo kelionė. Dabar tai jau tik į lovą vedai. Nu, pasižiūrim, kas čia bus. Galutinis tikslas ten, aukštai, žemai. Wow. Nu va. Vsio. Įvykta. Wow. Žodžiu, tikras iššūkis. Išties, nelabai jau neturiu jėgų. Kažkam pakalbėsim tikriausiai vėliau, noriu tik pailsėti. Bet žiauriai laisvė, žiūrėkit, piligrimas viršui, ten piligrimas, ten baikas, iš viso turi 10 dienų ir 895 kilometrus, tai va, tai savo. Kuris plevesuoja taip pat, Ispanijoje. Jūs įsivaizduojat, 2010 šiandien sukilimas buvo jau įsėtis, režimas įsėtis. 135 šiandien kilometrai, tokiais keliais, vienykalnės, dabar suprant, kodėl man skauda daugą. Wow, wow, nu žiūrėj, čia faina atmosfera, rytoj patirinėsim daugiau, žinokit, turiu važiuoti, sėtis, važiuojam. Tai žodžiu, ačiū už palaikymą, buvo tikrai nelengva, susimatysim dar rytoj, daugiau plačiau visko, pasiekėm Santiago ir viskas, iki ryt. Jūs duojat, ką tik atvariau prie to namelio. Nu čia kur kambarys mano bus, nu va tokio bordiūro netyčia. Viso, nuleista. Vėl.